Nu, tai papasako, koks jaunimas Kaune. Kaune jaunimas yra gan aktyvus, manyčiau. Laiko nešvaistame. Kai tik yra, jaunuolių krūva. Iš tikrųjų, manau, pilnas miestas Laisvės alėja. Pavyzdžiui, aš kaip mokinuosi tenai, tai nieko. Kokia veikla? Okay, I'm studying in Paris and Uppsala in Sweden before. So the youth I met there, I think they are quite active regarding the political participation. So especially in Paris, I think people do care, especially the youth, they do care about political issues. Like if the government, they try to raise their tuition fee, the youth do react. So they react in a very uniform way, also very well organized way in my opinion. But in Lithuania, I'm not very sure, but we just met some Lithuanian youth. I think they seem to be a little bit disappointed about with what this country is going on, about the situation, about economic issue or the future opportunities. So I think they should react to that and they should ask the government for what they want. Šiaip, kaip, kultūros atžvilgių tai visokio to jaunimo yra, aišku. Čia yra tokių, bet aišku, daugiau yra gero jaunimo. Tai pakankamai aktyvus, bet vis tiek galėtų būti aktyvesnis, kadangi daugelis, paprasčiausiai dar neatrodo savęs. O ką, tarkim, manai, būtų galima padaryti, kad ta pasyvi dalis irgi įsitrauktų į veiklą, ką nors? Tiesiog, nežinau, tai tiesiog reikia daugiau renginių organizuoti. Būtų užimtas, tuo geriau, jeigu jaunimas turės kur užeit kultūringai praleisti laiką. Just my personal opinion. I think that you should try to really organize yourself first. I don't know what kind of political participation form you have here, but for example, you should join a lot of party. They have this kind of youth session. So I think you should take more part in there so you can know about what's really going on in this country. And about, for example, education policy or the future job market, what's the situation here now, and then you can try to help formulate policy there. And then, but I'm sure that I mean we cannot do much, but you should at least get to try because it's about your future and the country is yours. Yeah. Kažkaip ir, pavyzdžiui, apie tos renginius kažkaip nežinau, kur sužinoti. Pavyzdžiui, kokie renginiai kai vyksta. Kad ir nueit. Tai, tarkim, jeigu norint įtraukti jaunimą, kad aktyviau dalyvauti, jis tiesiog turėtų būti labiau informuotas. Yra, bet reikia jom būti pasiruošti. Pasiruošti jom iš tikrųjų reikia morališkai. Jeigu tu nori, tos galimybės ne visą laiką atsiras. Paprasčiausiai reikia būti drąsesniu, nežinau, kažkas paskatinimo, kažkokio reikia iš...
Pakankamai. Tvarkoj. O tai kas, tarkim, galėtų būti padaryta, kad būtent tie žmonės atrastų save? Nieko, paprasčiausiai reikia būti drąsesniu, nežinau, kažkas paskatinimo, kažkokio reikia iš artimųjų ten, iš mokytojos ar panašiai. O pats aktyvus jauties? Matas.